Мацурис, сика машина. Ер, суду учита машина. Sveiki, šitas video bus apie Mačiulį ir apie statybas. Taip, reikia visokią auditoriją parinkti ir tokį ir tokį. Tai kam įdomus Mačiulis, žiūrim nuo pradžių, kam patinka statybas, žiūrim antrą video dalį. Ten bus apie trikelių klojimas sodybai. O pirma dalis apie tai kaip Mačiulį. Medžiagos mažai, bet pažiūrim. Ai, prieš žiūrėdami dar tiesą, paspaudžiam like, subscribe, ten komentarą parašom. Ne, realiai, 6000 žmonių pažiūri video. O tik 2000 subscribe'ų yra kažkokia nesąmonė realiai. Arba aš kažko nesuprantu, kodėl taip, kažką netaip darau turbūt. Ir čia dar Instagram'as, mano Instagram'ą galima pasirašyti. Pafollowinti ir pažiūrėti, kokias ten nesąmonės keliu, ten informacija visada būna greičiau išmetama. Važiuojam į Mačiulį, šiandien tikslas nesudaužyti mažylės ir išbandyti prieš varžybas pirmas. Su mum važiuoja Karolis. Karolis, 23 metai, interjero dizaineris. Nepatinka apsikarščiusios dinguliukais. Ieško merginos karbonadų magistris. Ir Laura. Laura, 18 metų, šoko tautinius šokius. Norėtų būti žvaigžde. Mano, kad jos smegenys blondiniškos. Jo, nėra oro? Jo, gal yra, aš irgi noriu prispūsti. Sakau, atvažiavat, selfius dar atą... Padangų nepučia, tai... Tai va, netrūkdam žmogui ir pučiam orą. Ką čia valgot? Žiūrėk, man blokas, man čia 27, o sagėjai primis. Nu, čia aksija. Čia aksija? Taip. Nu, šiandien mums laiminga diena. O po vieną pakelį 4 eurų. Tikėkimės ir Mačiulį tada. Jau beveik atvažiavome į driftiškės. Yra žmogus, kuris va pirmą kartą atvažiavęs į Mačiulį. Papasakai, kur tu atvažiavai, tu supranti iš viso, kas yra Mačiulis? Savo žodis, ką tu įsivaizduoji? Neįsivaizduoji, įsivaizduoji, kad daug mašinų bus. Va taip žmonės įsivaizduoja Mačiulį. Ką tu manai, kas yra Mačiulis? Daug mašinų. Ne, rimtai, ką tu galvoji, kas yra Mačiulis? Labai graži didelė šventė, kur galima prisiminti įgūdžius. Kur galima sudaužyti savo mašiną. Arba jo, galima sudaužyti mašiną, kuri yra perdažyta, tvarkinga, graži, švari, nauja. Ir tada, tipo, turi vėl labai daug pinigų įkišti. Atvažiuoja visi su savo mašinam, parodo, kas kiek pinigų sukiša per žiemą. Jo, ir dar visas blizga, gražės, o vėliau... Tiek pat dar sukiša. Tiek pat dar sukiša po Mačiulio, kai aplamdo. Bet pažiūrėsim, ar yra ženklas driftiškių. Atvažiuoja. Atvykom! Driftiškės, valio. Eilė mašinų prasideda jau nuo pat kelio pradžios. Nu, pat pasukimo į dešinį. Mačiulis, sveika mašina. Ir sudaužyta mašina. Teacher. Did you bring the books? Yes, I did. Good. Two books. I inherited from my ancestors who were great experts in Kung Fu. Unfortunately, I wasn't as gifted as they were and I got crippled in a contest. So then, what would you do? Mama, mane per teliką rodo. Grįžom iš Mačiulio, neturėjom savo mediją žmogus, todėl praktiškai nieko nepafilmavom. Keli kadrai yra, mašina protestuota, sulūžo ERP adapteris, ratas išlūžo, bet praktiškai mašinas nieko nepažeidė.
šitas ratas išlūžęs, vat ne vietoj stovi adapteris. Užsakiau du naujus ERP adapterius, jie realiai kainuoja 200 eurų, bet nu, bent jau dabar nelūžinės ir nebus problemos, nes ten turi tokią blogą vietą vieną, kad per plonas metalas ir žodžiu lūžta pas mane, jau kiek kartų buvo išlūžęs, tai vat dabar tą problemą išspręsiu. Vienintelis pažeidimas kažkur yra ant bamperio, ne šitai pusėje turbūt. Tai va, per visą pavažinėjimą, pirmą važiavimą pamečiau bamperį iš kartų nuo akmenų, išleidus ratą ir vat lūžo bamperis. Tai čia stiklų audinį suklijuosi, o visa kita kaip ir sveika. Apsitvarkau smulkmenas ir Druskininkuose pirmam etapui pasiruošęs. Tai vat, susitiksim ten. Daug žmonių manęs klausia, kiek kainavo, jokauju, nieks manęs neklausė. Tai va, vis tiek aktuali informacija visiems, kiek kas kainavo. Tai chuliganke, kurie atrodė prieš tai taip, nežinau, ar čia pavyks įdėti kadrą, kaip neatrodė prieš tai, kad padaryt ją, kad atrodytų štai taip, kainavo 1100 eurų. Ir po Matsurio išlindo dar tokie visokie reikalai, kad dar reikia investuoti apie 400 eurų. Taip, nu tam, kad jinai važiuotų į varžybas, ten iš važiuoklės pagrindė reikalai, ten stiklai ir taip toliau. Tai va, čia tiem, kam įdomu, kiek kainuoja driftas ir visokie reikalai. O į patį Matsurį išvažiuot kainavo startinis 100 eurų, kuras su traliuku nutempt 105 kažkur eurų, manau, jeigu nedaugiau. Ir kuras chuligankiai dar kažkur 100 eurų. Ir padangos 270 eurų, kiniečiai nauji. Tai va, kažkur tiek kainuoja pinigų į Matsurį sudalyvauti, bent jau iš mano kraštų atvažiuoti. Gana apie driftą, dabar truputį apie statybą. Prie savo pritelės nusprendžiu pasikloti trinkelės, tai vat noriu parodyti, kaip atrodo vaizdas prieš ir kaip atrodys po. Dabar parodys, kaip atrodo prieš. Minusas turbūt yra vienas, kad nuomojama statyba kiekvieną savaitgalį ir kartais darbo dienom. Tai šitą savaitę pasilikau darbo dienas laisvas, kad būtų 5 dienos, nu gal 6 netgi gausis, per kurias reikia iš karto sukloti rinkelės. Nežinau, ar spės, ar pavyks. Ar spėsim per tiek laiko sukloti. Tai va, žiūrėsim darbų eigą kiekvieną dieną. Laidą palyginam. Šiandien antradienis, žmonės į sodybą atvažiuoja penktadienis, 5 valandą. Vaizdas kol kas nelabai tenkina. Belenkokia betvarkė. Kažkaip reikia iki penktadienio sutvarkyti, kad čia būtų trinkelės, stovėtų kubilas. Nes žmonės rezervavo ir kubilą. Turiu suspėti, nežinau, kaip tai pavyks. Kubilai vamzdis pravestis. Smėlio dar tik tai pirmą priekabą atvežta. Dar kažkur poros priekabų reikės ir trombuoti ir viskas dedant trinkelės. Ir tada tvarkom visą šitą aplinką, ką čia pridarėm. Trečiadienis, iki penktadienio lieka vis mažiau laiko. Sufeilinau su trinkelėm. Norėjau nusipirkti trinkelės, niekur nėra važiuoti per visas parduotuvės, bet nieks neturi trinkelių, tai dabar reikia važiuoti. Dar toliau 20 kilų į šalį, kad tik tai paimtas trinkelės, žodžiu. Ten sakė, yra trinkelių apie 200 kvadratų, man reikalinga 100, tai tikiuosi, kad ten bus jų. Pasiėmiau traliuką ir su traliuku atsivešiu bent porą paliečių, nes nerandu, kas taip greitai atvešo. Žmogus jau praktiškai neturi darbo, galėtų dėti trinkelės, tai važiuoju vežti. Ką pasikroviu ant traliuko, 3 tonas, nežinau, ar da važiuos. Palinkėkit sėkmės. Vežam dar porą paliečiukų. Pirmas dvi pristačiau, bet taip, 50 vietom reikia važiuoti vietom ant 7-8. Bandom. Penktadienis. Ble, ne penktadienis, ketvirtadienis. Lyko viena diena iki penktadienio, iki tol, kol atvažiuoja žmonės.
vežu penktą paletę trinkelių ir tuoj būsiu vietoj, pažiūrėsim, kiek jau yra padaryta, kiek procentaliai yra uždengta tų trinkelių. Manau, bus sunku suspėti, dar vis netikiu, kad suspėsim, bet bandom. Va, paėdėjo per paskutinę dieną, jau va tiek, prieš paskutinę dieną. Jau vaizdas atsiranda. Pamiršau paminėti, sakiau, pasakysiu, kiek Subaru katalizatoriai kainavo, tai kainavo 780 eurų už jas gavau. Ir E60 jau surinkta, betmenas 1200 eurų. Plius prisiduodavo šitas visas šiukšlynas, laidynas, kėbulas, čia dar 300-400 eurų. Tai vat jau prie projekto išeis kažkokie tai kolektoriai, kažkas dar pravodkė gal prie E9 antro turėminį. Ir toliau vardysim 7-uką, žiūrėsim, tik iš jo gaunasi susirinkti. Plius nelaida ištraukimas. Я повіко. Tai aš nepagalvojau. Kora. Blem. Plius nelaidą neištraukiu. Laikosi gerai. Be ratų nuriedėja. Reikės taigiau trauk truputį. Paskutinė kelionė E60. Išvažiuoju į geresnius namus. Tik ratus turbūt numušt reikės. Čia giratas. Dar vieną numušu. Viso, važiuojam. Važiuoklė dar gera. Amortikai galia buvo. Parkavo. Vežu mano betmenuką ant svarstyklių. Atvažiuojam į vietą toj ir pasakysiu, kiek gavau pinigų už kėbulą E60 be variklio. Variklį atskirai pardaviau, gavosi, reikėjo žmogui ant dalių. Ir dar primetęs ten keletas kardų, tai truputį daugiau svorio bus nei standartiškai gaučiau. Tuo visi žinosim kainą, kiek iš viso šitas projektas. Ar vertėjo, ar dydžitą E60. Tokios vat svarstyklės. Vienas 7,06. Gaunasi, kad tona 100 mašina svoris. Tikėjausi daugiau, bet 275 eurai už kėbulą. Nu dar lieka laidai
iš kurių kažkur dar 50 eurų. Ir, nu, ratai pasiliko ir dar keletas detalių. Nu, bet kuriuo atveju, uždirbti iš projektų iš to 1500 eurų. Tai visai apsimokėjo, už 300 nupirkti, iki 1500 pasiekti. Bet, aišku, tam prireikė beveik mėnesio laiko, po darbo kras nuo karto užlėkti ir paardyti, nuiminėti kažkokias detalės. Bet nebuvo labai sunku, bet vis tiek nehaliavai atėjo pinigai. Kaip matot, su trinkeliam per savaitę sudėti nespėjau. Žodžiu, atvažiavo savaitgalį žmonės, situacija buvo tokia nedadėta, kubilas perkeltas į kitą vietą. Tragedija biškiai išvaizda, ten vaizdas aplinkui, bet nu, prasisukau šį kartą, viskas gerai, kitam savaitgaliu viskas bus paruošta. Šitam video turbūt vaizdu bus tiek, o kitam jau bus parodysiu galutinį vaizdą, kaip atrodo sudėtas trinkelės, aptvarkyta viskas ir papasakosiu, kiek viskas kainavo. Tai paspaudžiam share, like, subscribe ir contribui, nuorodą pačioj po euriuką prašau už kūrimą vaizdo įrašų. Ačiū. Komentaras nepamirš papizdavot, kaip reikia dėti trinkelės, kaip mes neteisingai jas dedam, nes nesigaudom pirmą kartą dedam.